Labas vakaras. Kulminacijos momentas Prancūzijos prezidento rinkimuose nebejojama daug lemsiančiuose ir Europos ateitį. Absoliuti gausių apklausų dauguma skelbia, kad iš 11 pretendentų patekti į antrąjį turą daugiausia galimybių turi kraštutinių dešiniųjų lyderė Marine Le Pen ir centristų kandidatas Emmanuelis Macronas. Pasak ekspertų, staigmenų buvo galima tikėtis ir iš komunisto Žano Liuko Melanšono bei konservatorių remiamo Prancūzijos. Afijono. Dėl vieno aišku, prireiks antro rinkimų turo. Tai svarbiausi šių metų rinkimai Europoje, sutarė apžvalgininkai, bet prognozuoti jų baigties nesiemė, o ir trečdalis prancūzų prie balsadėžių ėjo neapsisprendę, kurį kandidatą palaikyti. Sunkus pasirinkimas. Manau, kad kandidatų programos labai panašios, todėl sunku apsispręsti. Reikia didelės balsų persvaros, kad šalyje įvyktų pokyčiai. Balsavimas vyko sustiprinto saugumo sąlygomis, nes teroro grėsmė šalyje neslūksta. Praeitą savaitę Marselyje sulaikyti du asmenys planavę išpolius rinkimų dieną. Ketvirtadienį Paryžiaus centre nušautas policininkas. Šalyje tebegalioja ir po virtinės teroro išpolių įvesta nepaprastoji padėtis. Imtasi visų būtinų priemonių, kad prancūzai galėtų ramiai atlikti pilietinę pareigą. Gyvename tokiais laikais ir jie deja dar nesibaigė. Kai reikia sutelkti jėgas ir parodyti, kad demokratija stipresnė už baimę. Po naujos atakos Paryžiuje analitikai svarstė, kad jie gali pakeisti rinkėjų nuotaikas. Esą prancūzai bus labiau sunerimę dėl terorizmo ir saugumo, todėl norės paremti nacionalinio fronto lyderę Marine Le Pen. Ji žada uždaryti sienas imigrantams ir deportuoti visus įtartinus asmenis. Tačiau prie balsadėžių atėję prancūzai sakė, kad jiems labiau rūpi finansinė situacija, o ne islamistų pavojus. Šiuose rinkimuose per daug kandidatų ir jie visi turi savų problemų. Tai nėra gerai mūsų šaliai, kuri turi atsitiesti ir pradėti viską iš naujo. Nedarbo lygis yra katastrofiškas. Nedarbas Prancūzijoje siekia 10%, tai daugiau nei eurozonos vidurkis, bet tarp jaunų žmonių padėtis dar prastesnė. Darbo neturi beveik ketvirtadalis prancūzų iki 24 metų. Apie ekonomiką ir socialinę atskirtį rinkimų kampanijos metu daugiausiai kalbėjo buvęs ekonomikos ministras Emmanuelis Macronas. 39 metų politikas nemažai kritikuotas dėl patirties stokos, tačiau dalis rinkėjų vilėsi, kad jaunas ir energingas Macronas atneš pokyčių. Taip, iš tikrųjų labai jaunas, bet manau, kad jis nuostabus politikas ir puikiai susitvarkys su visais iššūkiais. Prieš rinkimus darytos apklausos Macronui buvo palankios. Prancūzai aktyviai palaikė niekad anksčiau rinkimuose nedalyvavusi politiką. O tai, pasak politologų, aiškiai rodo, kad rinkėjai pasilgo naujų veidų ir naujų sprendimų. Noriu palinkėti visiems gero sekmadienio ir gerų rinkimų, nes šiais laikais labai svarbu, kad eitumėt ir balsuotumėt. Norėčiau, kad tai pasielgtų visi šią teisę turintys prancūzai. Merci beaucoup. Šalies gyventojai rinkosi iš 11 kandidatų, o rinkimų rezultatas turės įtakos ne tik Prancūzijai, bet ir visai Europai, kurios vienybė išgyvena ne pačius geriausius laikus. Iš 4 rinkimų kovos lyderių net 2 radikalioji Marine Le Pen ir komunistas Žanas Liukas Melanšonas agitavo už išstojimą iš Europos Sąjungos. Jie, kaip ir konservatorių remiamas buvęs premjeras François Fillonas, taip pat ragina panaikinti sankcijas Rusijai. Žmonės bijo kraštutinių dešiniųjų ir fašistinių idėjų. Manau, kad šiuo metu politikai neturi konkretaus plano, kuris paskatintų rinkėjus balsuoti už juos. Kalbų daug, bet nežinome, kurių klausytis. Visame pasaulyje atidžiai stebima rinkimų kampanija priminė pasivažinėjimą amerikietiškais kalneliais. Jį įsuko dabartinis Prancūzijos vadovas François Hollande'as, atsisakęs siekti dar vienos kadencijos. Netrukus skandalų epicentre atsidūrė dešiniųjų kandidatas François Fillonas. Jis iš pradžių apkaltintas dėl neteisėto žmonos ir vaikų įdarbinimo, vėliau dėl korupcijos. Politikas kaltinimus neigė, bet rinkimų dieną balsavo atskirai nuo žmonos. Dar nebaigtas tyrimas ir dėl Marine Le Pen veiksmų. Tyrėjai aiškinasi, ar politikė Europos parlamente buvo fiktyviai įdarbinusi savo partijos narius. Reporterė Olga Nikolaeva. Sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga stoja mūru už viceministrę Kristiną Garuolienę, kurios giminaičiai dirba farmacijos įmonėse. Vieną jų pusbrolį, kuris atsakingas už vaistų patekimą į Baltijos šalių rinką, viceministrė nuslėpė. Tai potenciali landa korupcijai, teigia pacientų organizacijos ir opozicijos atstovai.
Už farmaciją atsakingos sveikatos apsaugos viceministrės Kristinos Garolienės giminaitis Antanas Tumėnas dirba vaistus gaminančios bendrovės Johnson & Johnson reguliacinių reikalų vadovu Baltijos šalims. Tačiau viceministrė pusbrolio, atsakingo už vaistų patekimą į Baltijos šalių rinką, viešųjų ir privačių interesų deklaracijoje nepaminėjo. Iš visų kitų reikalauja ir skaidrumo, ir kad nebūtų korumpuoti, bet pavyzdžio gero nerodo. Ir iš tikrųjų jau dirbdami tokioj vietoj turi apie viską pagalvoti ir viską deklaruoti. Deklaracijų matyti, kad deklaravo žymiai tolimesnį giminaitį dirbantį irgi farmacinį kompanijoje, bet netokiam reikšmingam poste. Tai galbūt kyla įtarimas, kad buvo nedeklaruota specialiai. Garuolienė yra deklaravusi neįtin artimą giminaitę – vyro brolio žmoną Vaidą Garuolienę, kuri dirba farmacijos bendrovėje Online Pharma. O su pusbroliu farmacininku sako susitinkanti tik per laidotuves. Mes turime bendrą senelių, bet skirtingas močiutes, tai na tiek. Bet bendraujat su juo artimu, šeimos? Ta prasme, bendrauti paskutiniais metais nebendraujame. Aš žinojau, kad jis dirbo toje kompanijoje, tačiau kokias pareigas užima, aš nežinojau. Sveikatos apsaugos ministras sako apie įtakingą viceministrės giminaitį farmacininką nežinojęs. Neįmanoma visų įmanomų giminių apklausti ir sužinot, kurie dirba, bet to manau, kad jeigu tai yra tolimas giminaitis, na, tai tikrai neturi būti ir negali būti kliūtis politikui dirbti ir užimti savo postą. Ar čia nekyla dviejonių, kad negali būti įtakos? Na, aš neturiu dviejonių dėl savo pasirinkimo ir dėl viceministrės, kaip jinai dirba. Vis dėlto tiek pacientų organizacijos, tiek sveikatos politikai tvirtina, kad farmacininkai ministerijoje turi tiesioginį interesą, kad jų vaistai būtų įtraukti į kompensuojamųjų sąrašą. Visi vaistų kompensavimą, visa tas ir įtraukiama būtent per sveikatos apsaugos ministerijos įvairias institucijas, visas komisijas ir taip toliau. Kyla pavojus, kad žmogus, kuris kuruoja farmaciją ir turėtų teikti reikšmingas priemonės, kaip sumažinti vaistų kainas, tiesiog gali nieko neteikti arba teikti tokias smulkmenas, imituoti darbą. Tai šiuo atveju, ką mes ten matom iš planų, kaip mažinti tas vaistų kainas, tai mes matom tiesiog smulkius darbelius ir nieko daugiau. Eurokomisaras Vytenis Andriukaitis sako, kad būdamas sveikatos apsaugos ministru yra patyręs didelį farmacininkų spaudimą. Tai esą normalu, tačiau įstaigos vadovas turi būti budrus. Nieko čia išimtinio. Tas buvo, yra ir tam reikia būtinai užkirsti kelią. Tik tai trimis principais. Skaidrumas, atsekamumas ir sprendimų prieimimo viešumas. Ir jeigu ministro komandoje yra kas nors, kas turi kažkokį, jis turi tą deklaruoti. Jis turi deklaruoti, jis turi atsiriboti, jis turi nedalyvauti sprendimų prieimimuose. Pamėginus su viceministrės giminaičių susisiekti per įmonę Johnson & Johnson, nebuvo suteikta galimybė su juo pabendrauti asmeniškai. Tai ne pirmas skandalas dėl ministro Verygos pasirinktos komandos. Iš pareigų pasitraukė jo patarėjas Artūras Mažrimas, kai paaiškėjo, kad kazino jis buvo prasilošęs 300 tūkstančių eurų. Reporterė Aušrinė Ionovienė, Artūras Paknys, Vilnius. Panevėžio policija tebeieško įtariamųjų, kurie sekmadienio naktį galėjo nužudyti jauną vyrą, dar vieną sužalojo. Nusikaltimas įvykdytas Rožyno rajone esančiame parke. Apie pirmą nakties tris vyrus užpuolė keturiese, talžė lazdomis, kumščiais ir spardė. Vienas užpultųjų paspruko, nenukentėjo, antras 18-metis namo parsirado sužalotas, jis gydomas ligoninėje. Trečias po smūgių krušos liko gulėti ant žemės, užpuolikai nutempė kūną į griovį. 26 metų auka, pasak pareigūnų, anksčiau jiems buvo žinoma tik dėl smulkaus viešosios tvarkos pažeidimo. Nukentėjusieji įtikina nenumanantys, kodėl buvo užpulti. Rožyno kvartalo gyventojai pasakoja, kad atokus parkelis, kuriame įvyko tragedija, buvo nerami vieta. Rinkdavosi neblaivios kompanijos, triukšmaudavo. Vietos seniūnaitės teigimu į miesto valdžią buvo nekarta kreiptasi, prašoma įrengti vaizdo stebėjimo kameras. Tačiau reakcijos nesulaukta.
Naktį Kretingoje itin įžūliai pagrobti du beveik nauji Dodge markės automobiliai. Challenger ir Charger vertė siekia daugiau nei 60 tūkstančių eurų. Privačiai įmonėje priklausančios mašinos buvo pavogtos iš mašinų meistro Aido Abraičio nuo savo namo kiemo. Vyras ketino šias transporto priemones remontuoti. Vagys išpjovė gyvatvorę ir atvėrė vartus. Abraitis siūlo 10 tūkstančių eurų asmeniui, kuris padėtų surasti mašinas. Seimo nario rinkimuose Anykščių Panevėžio apygardoje sekmadienį balsavo mažiau nei 30% rinkėjų. Dar 6% valią pareiškė iš anksto. Aktyvesni buvo Anykščių rajono gyventojai, panevėžiečiai gerokai vangesni. Dėl mandato, kuris liko laisvas, iš Seimo pasitraukus valstietei Gretai Kildišienei varžėsi 11 kandidatų. Užfiksuoti keli pažeidimai. Dienraščio Anykšta portale iš ryto buvo pradėta skelbti neaišku iš kur atsiradusius rinkimų rezultatus. Vyriausiosios rinkimų komisijos atstovai sako, jeigu būtų kreiptasi dėl rezultatų anuliavimo, komisijai tektų vertinti, kiek įtakos turėjo šis pažeidimas. Taip pat surašytas skundas dėl neleistinos agitacijos Facebook'e. Rinkimai vyko ir Jonavoje bei Šakiuose. Ten buvo renkami rajonų merai. Šuns dienos proga per šventę Kaune keturkojai demonstravo, kaip gali tarnauti, linksminti ir būti ištikimi. Žiūrovų būrio sulaukę šventės organizatoriai ypač kvietė tuos, kurie bijo ar nemėgsta šunų. Ir pasakojo, kad atsakingų šeimininkų taisyklingai auginami šunys niekada nekelia pavojaus. Nuo ilgą plaukių iki trumpą plaukių, nuo sunkia svorių iki kišininių. Įvairiausių veislių šunys vedini šeimininkų rinkosi į Kaune surengtą šuns dienos šventę. Kiekvienais metais iš tikrųjų dalyvaujam, tiek praeitais, tiek užpraeitais metais vykdomuose atvažiuojam ir žiūrim, kaip su augintiniais visi susirenka ir atšvenčiam kartu. Jisai dirba savo darbą, atėjo va su vaikais, lydi neįgalius vaikus, tik dabar atitraukiam, nes žmona nori vaikam pradėti dar ir kitus šunus, tai kad jo neerzinti, atsitraukiam toliau. O šiaip jisai darbė dabar. Amsinčių keturkojų draugijoje atsidūrė šunis vos spėjo žvalgytis. Vieni išsigando, kiti primiršo išmoktus triukus. Sėdėti. Išvertus reiškia atne. Nebūtų augintinius daugiau sugeba, bet kadangi daug draugų, tai jam reikia su visais padrauga. Jinai dar labai jauna yra ir neturi tokių draugų didelių, tai manau, kad jai stresas. Nu ir matosi iš pačio šuniuką. Renginio organizatoriai tikina, kad šventė skirta ne tik šunims ar jų šeimininkams, bet ir tiems, kurie šunų nemėgsta ar jų bijo. Tam ta šventė reikalinga, kad matytų, kad šunų didesnė dalis yra tų draugiškų negu agresyvių. Kaip be būtų, šuo yra šeimininko atspindys, tai nėra šuo kaltas, kad jisai ar įkando, ar kažkaip blogai pasielgia. Tai jau labiau, kai kaltas yra šeimininkas, kad nemokėjo išauklėti. Tam reikalingas tas renginys, kad galėtų žmonės pamatyti, kaip tą šuniuką galima išauklėti. Plojimo sulaukė klusniai užduotis vykdė saugos komandų išmokyti šunis. Aštriais dantimis jiems teko sulaikyti, pasipriešinti ar pasprukti ketinantį nusikaltėlį. Štai yra imituojamas šūvis. Buvo perspėjimas, stok paleisiu šunį. Visą laiką yra duodama proga sustoti, kad nebūtų panaudotas šuo. Su pačiu šunim turi surasti tą kontaktą, kad jis tave klausytų ir taip toliau. Jokios prievartus, kad nebūtų, nes paskui šuo nieko nenori dirbti, kada viską verčiu. Esu įsitikinus, gavo šiandien kažkokį irgi prizą už tai, kad gerai pasirodė. Gavo, prizas va. Buvo šiandien pagrindinis, tai tu aišku gauna ir skaniukų ir visą kitą, bet tiesiog šitoj vietoj, nu, jam maloniausias dalykas yra su jo pažaidimas. Kad su šunimis laisvalaikis tampa daug aktyvesnis, demonstravo kinkomi šunys. Jie tempė ir bėgikus, ir paspirtukus, ir net triračius. Kokį greitį jie gali išvystyti? Nu, startė tai iki 40 km per valandą, šitie. O jeigu yra mišrūnai specialiai veisiami šunų kinkinių sportui, tai haskiai, o ne haskiai, tai ir dar greičiau. Šunų paklusnumas šventėje tikrintas ir pagundomis. Ant kelio išdėliota įvairiausių žaislų bei lėkščių su skanėstais. Buvo stebima, ar šuo sugebės atbėgti pas šeimininką, nenusukęs į šoną. Susigundė? Na, moka! Šuns diena minima antrus metus. Šiais metais Lietuvos kinologų draugija tikrąją šuns dieną balandžio 24-ąją kviečia šunis vestis ir į darbą. Reporterė Kristina Karlonė, Kaunas.
Arvydas Sabonis, užsimojęs statyti krepšinio namus už 2 milijonus eurų, nemato problemos, kad ambicingo projekto kaina sudaro 2/3 federacijos biudžeto. Į klausimą, ar negeriau pinigus panaudoti krepšinio plėtrai, Sabonis atsakė klausimu, ar siūloma pinigus pravalgyti. Buvęs moterų krepšinio rinktinės strategas Svydas Gedvilas, prieš 20 metų atvedęs komandą į Europos čempionių sostą, teigia, kad pinigų krepšinio namams reikia ieškoti bet kur, tik ne federacijos kasoje. Visuomenė šį kovą išvydo, kaip atrodys krepšinio namai. Ambicingas projektas, kurio kaina kiek daugiau nei 2 milijonai eurų. Krepšinio federacijos metinis biudžetas apie 3 milijonai eurų. Dalis krepšinio bendruomenės klausia, iš kokių lėšų Kauno Santakos parko pašonėje bus statomi krepšinio namai. Aš manau, kad čia turėtų būti visai kiti pinigai ir tikrai negalima aukoti tų lėšų, kurie yra skiriami plėtrai, vaikų krepšiniui, saugusių krepšiniui, populiarinimui krepšiniu. Čia turėtų būti kitas visai finansavimas. Nu, aš manau, kad krepšinio federacijos vadovai apie tai galvoja. Tai tiesiog aš manau, kad nenuspręsti, ar prezidentas, ar sekretorius, čia visa bendruomenė turi nuspręsti krepšinio įgyvendant šitą projektą. Savo ruoštų Arvydas Sabonis mano, kad bendruomenė jau nusprendė. Šis klausimas šeštadienį buvo aptariamas federacijos konferencijoje Kaune. O kas čia vertina? Prieštaringai. Apskritai, jūs kokį nuomonį papsinęs? Mes čia šiandien buvom, kai tik va, su krepšinio bendruomenė negirdėjom prieštaringai vertinančių. Ne, aš galbūt ne apie krepšinio bendruomenę, bet apskritai visuomeniai. Tai aš ir klausiu, ar būtent kaip jūs manot, ar nebūtų tikslingiau pačiai krepšinio plėtrai naudotas pinigus. Pravalgyt. Pravalgyt. O ką padaryt? Gal aš... Ugdyti, kaip savo, tarkim, jaunus talentus, skirti tam pinigus, o ne pastatui. Tai gal aš dar pasipildysiu. Mes ir taip labai didelės lėšas skiriam aplamai apačiai, ugdymui. Ir šitie namai yra mum kaip įrankis ateityje. Optimalizuoti lėšas, kurias mes dabar išleidžiam biurų senų nuomai, ir, sakykime, eksploatavimą. Jeigu taip paprastais pavyzdžiais, čia aišku, daugiau reikėtų architektų klaus, bet kokius mes duomenis matom, tai palyginimas Vilniaus senas ofisas, kurį mes nuomojam, mums kainuoja plius minus apie 30 tūkstančių eurų. Šito išlaikymas, ką deleguoja pagal naujas technologijas architektai, sakykime, tai išlaikymo vien tik tai sąnaudos mažėja 10 tūkstančių eurų. Tačiau federacija išsikraustyti iš Vilniaus neketina. Biuras persikels į Kūno kultūros ir sporto departamentą. Svarstoma atsisakyti Kauno biuro. Anot Špoko krepšinio namai, kuriuose įsikurs muziejus, konferencijų renginių salės, parduotuvės ir kavinės, turės ne vien simbolinę vertę, tačiau leis federacijai sumažinti išlaidas. Aišku, vienas kelias yra, tai yra aukos. Tiesiog žmonės, kurie labai myli krepšinį ir nori krepšiniui padėti, tai aukos. O kitas dalykas, galbūt reikia prašyti vyriausybės paramos arba valstybės paramos. Bet aš manau, kad dar tie klausimai nėra išspręsti. Čia yra tokia pradinė stadija, kur dar tik apmąstymai yra. Parama idėjai pareiškė Kauno meras, reporteris Donatas Grybauskas. Puikus Dianos Lobačevskės rezultatas Londono maratone. Stajerė užėmė 12 vietą. 36 metų lengva atletė maratono distanciją įveikė per 2 valandas 28 minutės ir 48 sekundės. Tai minutę lėčiau nei asmeninis Lobačevskės rekordas. Šis laikas Lietuvos atstovai garantavo 12 poziciją bendroje įskaitoje ir aukščiausią vietą maratone tarp Europos sportininkių. Čempione tapo Mari Keitani iš Kenijos, antra ir trečia pozicijos atiteko Etiopijos bėgikėms. Na, rezultatų tai iš tikrųjų labai esu patenkinta, netgi labai patenkinta, nes kiek čia mane kamavo paskutinį mėnesį traumos, niekam nelabai norėsiu skelbtis, bet tai labai, kad prasme, pastovius skausmų bėgiojau. Nu, tai tokie pavastovi buvo nežinia, labai tokie kažkokie neramu buvo, nes nebuvo tokio, galima sakyti, pas savęs ir savijotas, kad, pavyzdžiui, kai eini į formą, tai būna visada bėgasi gerai, o čia tokia viena diena gerai, dvi blogai ir kažkaip tais nežinai, ar pataikysi ant tos dienos, ar nepataikysi. Labiausiai mane, aišku, tą traumą kamavo ir bijojau vien tik dėl jos, bet kažkaip tais labai nusiteikiau kovingai šiandieną ryte.
Prasidėjęs Kauno džiazo festivalis pasklis po 7 Lietuvos miestus ir vietoves. Nors festivalio organizatoriams iškilmingai įteiktas Kauno rotušės raktas. Geras džiazas skambės ir Vilniuje, Panevėžyje, Palangoje, Birštone, Raudondvaryje, Žasliuose. 27 kartą surengtos džiazo šventės programoje puikuojasi pasaulio žvaigždžių pavardės. Ko vertas vien Gregoris Porteris, nusipelnęs Grammy apdovanojimų ir sugrįžtantis į Lietuvą ne pirmą kartą. Džiazo muzika skambės ne tik salėse, naktiniuose klubuose, bet ir maldos namuose, miestų aikštėse. Tiek mažai išprusęs džiazo mylėtojas ras savo tinkamos muzikos, gal artimos džiazui muzikos, tiek ir labai muzikoj pasikaustęs džiazo muzikos gurmanas. Taip kad paletė stilistinė yra labai plati, na, o žvaigždžių iš tikrųjų turim šiemet kaip reta daug, net 3 Grammy statulėlių laimėtojai, tai turbūt pati daugiausiai jų turinti Diana Reeves. Sekmanio koncerte baigiamajam švesime kartu UNESCO paskelbtą džiazo dieną. Kitos savaitės orų prognozija taip pat turi džiazo požymių. Jie eteryje netrukus. Gero vakaro.